Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Asmeninė malda. Mano Viešpatie ir mano Dieve, pašalink iš manęs visą, kas gali trukdyti man artintis prie Tavęs. Mano Viešpatie, mano Dieve, duok man visą, kas gali mane patraukti prie Tavęs. Pirmasis žingsnis. Garbė trejybiniam Dievui, kuris pripildo dangų ir žemę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas Tavo vardas, teateinie Tavo karalystė, teesie Tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdieninės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo piktojo. Amen. O Dieve, Kūrėjau, šlovinu ir aukštinu Tave, o šventoji trejybė, meilės buveinė, šlovinu Tave. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. O ateik, pripildyk šią šventovę, pripildyk šią šventovę, Viešpaties dvasia. O ateik, pripildyk šią šventovę, pripildyk šią šventovę, Viešpaties dvasia. O ateik, pripildyk šią šventovę, pripildyk šią šventovę, Viešpaties dvasia. O ateik, pripildyk šią šventovę, pripildyk šią šventovę, Viešpaties dvasia. Einu su gyriaus giesme, į Tavo kiemus karaliau, tepakyla mano širdis ligi Tavo širdies. Įeinu su gyriaus giesme, į Tavo kiemus karaliau, tepakyla mano širdis ligi Tavo širdies. Užliek mane savojo džiaugsmo versme, paliesk mano lūpas savo ugnim. Užliek mane savojo džiaugsmo versme, paliesk mano lūpas savo ugnim. Garbė, šlovė, didybė, vieninteliam Dievui. Iš mūsų širdžių ten nuolat skambės ir amžinai, amžinai nenustos glorija. Gloria, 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 gloria. Garbė, šlovė, didybė, vieninteliam Tėvui. Vertas tik Jis šlovę priimt, vertas tik Jis gyrių priimt, glorija. Gloria, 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 gloria.
Garbė, šlovė, didybė ir šventajai dvasiai. Verta tik ji gyrių priimt, verta tik ji šlovę priimt, glorija. Gloria, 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 gloria. Garbė, šlovė, didybė vienatiniam sūnui. Vertas tik jis šlovę priimt, vertas tik jis gyrių priimt, glorija. Gloria, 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 gloria. Dabar šiek tiek pašlovinkime kalbomis. Šalia pakarala balapa, šakala bala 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 baracha mala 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 mala. Samara la katara hala bala bala shara la bala la. Samara la bala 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 hamara mala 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 bala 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 bala. Samara kalama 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 kalama. Samara mara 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 mara. Antrasis žingsnis. Garbinkime ir girkime mūsų širdyse gyvenančią šventąją trejybę. Laikykime abi rankas ant krūtinės, užmerkime akis ir karštai melskime. Garbinu tave, Tėve, gyvenantis manyje. Garbinu tave, Jėzau, gyvenantis manyje. Garbinu tave, šventoji dvasia, mano pagalbininkė, gyvenanti manyje. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Girsiu tave, mano Dieve, girsiu tave, tu gyveni many. Girsiu tave, mano Tėve, girsiu tave, tu gyveni many. Girsiu tave, mano Jėzau, girsiu tave, tu gyveni many. Girsiu tave, šventoji dvasia, girsiu tave, tu gyveni many. Tu nuplovei mane, Jėzau, nuplovei savo krauju, savo auką, tu prikėlei mane, prikėlei, kad gyvenčiau tavo šviesoje. Tu nuplovei mane, nuplovei savo krauju, savo auką, tik tau šlovė visa, tik tau šlovė visa. Aleliuja, aleliuja, šlovinkime spontaniškai. Šalama, halamarama. Samara, halamara, mala, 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 karamar, samara, bala, bala. Shara, la, hadara, mara, la, mana, samakara, mala, kara. Sala, la, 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 mahra, la, matatara, samala, makara. Samara, mala, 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 hamara, mala, ma. Shara, vala, halamara, la, katara, samatara. Sara, la, katara, la, hatara, la, madara. La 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 hamara la mala mala. Sara la katara la katara la katara la mala la la katara shara mara.
Samarakatara mahalabarabalanda baralabara hamarada. Shala la halala la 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 mahatara maradara. Samara la katara samara kalara la katara. Shala halabara la bara la bara la bara bara bara. Shama la habara la bala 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 la la. Samara la habara la bala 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 la. Savara la bala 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 bala. Tara la marakana maramatara tamatara. Savara la kana maramahala bala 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 bala. Samara kala makala kala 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 bara da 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 da. Trečiasis žingsnis. Šlovinkime viduje gyvenančią šventąją trejybę. Laikykime abi rankas ant krūtinės, užmerkime akis ir karštai melskimės. Aš šlovinu tave, mylintis tėve, gyvenantis manyje. Šlovinu tave, viešpatie Jėzau, gyvenantis manyje. Šlovinu tave, šventoji dvasia, gyvenanti manyje. Mano pagalbininkė, kuri gyveni manyje, šventoji dvasia. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Aš šlovinsiu tave visą širdimi, šlovinsiu tave ir savo protu, šlovinsiu tave savo jėgomis, tu viešpats esi. Tu viešpats esi. Šlovinsiu tave, šlovinsiu tave, tavo vardas šventas, šventas Jėzau. Šlovinsiu tave, šlovinu tave, tavo vardas šventas, šventas Tėve. Šlovinsiu tave, šlovinsiu tave, tavo vardas šventas, šventas dvasia. Aš šlovinsiu amžiną Jėzų, gyvenantį manyje. Aš šlovinsiu amžinai Tėvę, gyvenantį manyje. Aš šlovinsiu amžinai dvasią, gyvenančią manyje. Šlovinsiu tave, šlovinsiu tave, tavo vardas šventas, šventas Jėzau. Tavo vardas šventas, šventas Jėzau. Tavo vardas šventas, šventas Tėve. Tavo vardas šventas, šventas dvasia. Tavo vardas šventas, šventas dvasia. Šlovinkime spontaniškai. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Šalia halamarala mara šama samarala bala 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 bala. Sakamarala bara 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 baka shama karama kara kamara kama. Samara mala kala mala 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 bara da du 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 du. Sama karama kala makala makala makala. Haramala mala mala bala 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 bala.
Samara kalama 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 Samara mahala bala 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 Tama hala bala maka marama samarama kalamalana Tama karama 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 Samara kalama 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 Ketvirtasis žingsnis. Visiškai pasiveskime Dievui. Tai teinie tavo karalystė. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Atiduokime savo dvasią, sielą ir kūną mumise gyvenančiai šventajai trejybei. Garbė trejybiniam Dievui, kuris pripildo dangų ir žemę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Aš atiduodu tau savo dvasią, aš atiduodu visas žaizdas ir nešvarumus bei netyrumus, kurie trukdo šventajai dvasiai veikti manyje. O manyje gyvenanti šventoji dvasia, Dieve, pavedu tau savo sąžinę su visais jos klaidingais įsitikinimais. Šventoji trejybė, atiduodu visas vidinės savo proto sritis. Šventoji dvasia gyvenanti manyje, aš atiduodu tau savo nesąmoningą protą, pasąmonę bei sąmoningą protą. Pavedu tau visas žaizdas patirtas, kai buvau motinos įsčiose, žaizdas dėl tėvų meilės stokos. Aš atiduodu tau savo visas žaizdas, kurias sukėlė nusivylimas, sielvartas, nerimas, nepilnavertiškumo kompleksai, neapykanta, pyktis, panieka, išdidumas, pavydas, geismai, godumas, silpnumas, tingumas ir kiti blogi įpročiai. Atiduodu tau savo jutimo organus viduje gyvenanti šventoji trejybė. Akis. Aš atiduodu visus nešvarumus bei netyrumus, kuriuos mačiau savo akimis. Filmus, bauginančias scenas, pornografinius vaizdus ir netyrą literatūrą, kurią skaičiau. Ausis. Pavedu visus girdėtus netyrus ir nešvarius pokalbius, dainas, istorijas, juokus, neatsargius pokalbius ir įžeidžiančius žodžius. Liežuvis. Pateikiu Viešpatie ir pavedu tau visus žeidžiančius žodžius, kurie mano buvo ištarti, visus nešvarius pokalbius, kuriuose kalbėjau. Nosis. Atiduodu visus nešvarius uoslės pojūčius, kurie į mane pateko. Cigarečių, alkoholio, kvepalų kvapai, kurių trokštu ar naudoju, kad mane svaigintų, taip pat ir akimirkas, kai jais mėgavausi. Oda. Pavedu visas dėmes, kurios atsirado per mano lytėjimo pojūčius. Atiduodu akimirkas, kai liečiau kitus arba kiti lietė mane geismu ar nešvaromis mintimis. Taip pat akimirkas, kai netyrais veiksmais savo kūną padariau netyrą. Mintys ir vaizduotė. Manyje gyvenanti šventoji trejybė, pavedu tau visas nešvarių minčių ir įsivaizdavimų sritis. Kūnas. Šventoji dvasia gyvenanti manyje, atiduodu tau savo fizinį kūną, kiekvieną savo organą, raumenis, kraujagyslės, mikrobus, kraują, kiekvieną savo kūno ląstelę, nuodėmingus kūno troškimus ir jo silpnybės. Seksualumas. O manyje gyvenanti šventoji dvasia, aš atiduodu tau savo seksualumą su visais jo netyrumais ir silpnybėmis. Ligos. O Dieve, aš atiduodu tau visas savo kūno ir proto ligas. Kentėjimai. O šventoji trejybė gyvenanti manyje, aš atiduodu
visas savo teisingas ir neteisingas kančias. Tačiau jis prisiėmė mūsų negalias, savo užsikrovė mūsų skausmus, o mes laikėme jį raupsuotų, Dievo nubaustų ir nuvargintų. Izaijo 53, 4 eilutė. Kitas sritis. O Dieve, aš tau pavedu visas kitas su manimi susijusias sritis, finansinės problemas, sunkumus darbe ir karjeroje, nerimą dėl ateities, visus savo asmeninius santykius, tėvus, brolius ir seseris, gyvenimo draugus, vedybinį gyvenimą ir su juo susijusias problemas, vaikus ir rūpesčius dėl jų, bendradarbius ir bendruomenės narius, žmonės, kuriuos sutinku kasdienybėje ar kelionėse. 5 žingsnis. Pašventinimas. Tai ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Tokiagi Dievo valia, jūsų šventėjimas. Susilaikykite nuo svetimavimo. 1 laiškas Tesalonikiečiams, 4 skyrius, 3 eilutė. Melskime šventosios dvasios gyvenančios mumyse, kad atskleistų visas žaizdas ir nešvarumus pavestose zonose. O šventoji dvasia gyvenanti manyje, atskleisk visas mano vidinių sričių, tai yra dvasios, sielos, sąžinės, nesąmoningo proto, pasąmonės, sąmoningo proto ir visų vidinių pojūčių dėmes. Melskimės širdyje. Šakala marala hatara mahala balala. Halla bala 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 bara khamara bara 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 bara. Sabara la khamala bala bala bala. Hamara mara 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 khamara bara bala bala bala. Samara mala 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 mala. Apvalyk Viešpatie. Pagal atskleistus įvykius, netyrumus, nuoskaudas ir žaizdas, melskime Jėzaus, kad apvalytų mus savo brangiuoju krauju. Šala bala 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 karamara mala bala bara. Halla bala la da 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 da. Sama kalama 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 kalama. O Jėzau gyvenantis mano širdyje, apvalyk mane savo šventu krauju, išvalyk būtent šią nuodėmę. Viešpatie, tu rodai mums kiekvienam asmeniškai. Išvalyk šią nuodėmę savo brangiausiu krauju ir apvalyk mane, kad taptume tyri, baltesni už sniegą. Maloniai nuplauk mano nuodėmių ir skolų dėmes savo malonės vandenyne ir apvalyk mane, pašventink mane. Šitaip melskimės kurį laiką ir patirkime apsivalymo procesą. Tama kala la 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 la. Halla bala la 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 bala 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 bala. Ačiū tau Viešpatie, kad valdai mus savo krauju, visas tas mūsų teritorijas, sritis, sąmonę, pasąmonę, žaizdas, atsiminimus, pojūčius, jutimus, prisiminimus. Hala bala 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 bala. Hala la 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 la. Hala la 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 la. Kama kama kara bara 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 mala hamala mala mala. Nuplauk, nutyrink mus Viešpatie savo brangiausiu krauju, nutyrink. Hala la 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 bara hamara bara bala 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 bala.
Tama kara mara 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 mara. Halla bala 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 bala. Halla la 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 Šeštasis žingsnis – įgalinimas ir malonė. Kasdieninės mūsų duonos duok mums šiandien. Meldžiu tave, Dieve, pripildyk mane dvasios vaisiais, dovanomis ir charizmomis. Žinome, jog dvasios vaisiai yra šie: džiaugsmas, ramybė, meilė, kantrybė, malonumas, gerumas, ištikimybė, romumas, susivaldymas. Pripildyk mus džiaugsmu, meilę, ramybę, kantrybę, malonumu, gerumu, ištikimybę, romumu, susivaldymu. Pildyk, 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 meilę, džiaugsmu, ramybę, kantrybę, malonumu, gerumu, ištikimybę, romumu, susivaldymu. Pildyk, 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 pripildyk, pripildyk, pildyk, meilę, džiaugsmu, ramybę, kantrybę, malonumu, gerumu, ištikimybę, romumu, susivaldymu. Pildyk, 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 meilę, džiaugsmu, ramybę, kantrybę, malonumu, gerumu, ištikimybę, romumu, susivaldymu. Pildyk, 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 pildyk. Šventosios dvasios dovanomis. Mes žinome, jog šventosios dvasios dovanos yra išmintis, įžvalga, patarimas, narsumas, pažinimas, viešpaties baimė, atsidavimas ir pagarba Dievui. Pildyk, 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 išmintimi, įžvalga, patarimu, narsumu, pažinimu, viešpaties baimė, atsidavimu ir pagarba Dievui. Pildyk, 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 pripildyk, pildyk, pildyk, išmintimi, įžvalga, patarimu, narsumu, pažinimu, viešpaties baimė, atsidavimu ir pagarba Dievui. Pildyk, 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 išmintimi, įžvalga, patarimu, narsumu, pažinimu, viešpaties baimė, atsidavimu ir pagarba Dievui. Pildyk, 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 išmintimi, įžvalga, patarimu, narsumu, pažinimu, viešpaties baimė, atsidavimu ir pagarba Dievui. Pildyk, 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 pildyk. Šventosios dvasios charizmomis. Žinome, kad yra tokios charizmos. Pripildyk mus savo charizmų, išminties, žodžio pažinimo, tikėjimo, išgydymo dovanų, stebuklų darimo dovanų, pranašavimo, dvasių atpažinimo dovanų, įvairių kalbų dovanų, kalbų aiškinimo, tarnystės dovanų, evangelijos skelbimo dovanų ir užtarimo dovanų. Tavo malonės man gana, pripildyk mane savo malonę. Pildyk, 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 išminties žodžio, pažinimo, tikėjimo, išgydymo dovaną, stebuklų darimo dovaną, pranašavimą, dvasių atpažinimo dovaną, įvairių kalbų dovaną, kalbų aiškinimo dovaną, tarnystės dovaną, evangelijos skelbimo dovaną ir užtarimo dovaną. Tavo malonės man gana, pildyk, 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 mane savo charizmų, išminties žodžio, pažinimo, tikėjimo, išgydymo dovana, stebuklų darimo dovana, pranašavimo dovana, dvasių atpažinimo dovana,
įvairių kalbų dovaną, kalbų aiškinimo dovaną, tarnystės dovaną, Evangelijos skelbimo dovaną ir užtarimo dovaną. Tavo malonės man gana, pildyk, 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 savo charizmų, išminties žodžio, pažinimo, tikėjimo, išgydymo dovana, stebuklų darimo dovana, pranašavimą, dvasių atpažinimo dovana, įvairių kalbų dovana, kalbų aiškinimą, tarnystės dovana, Evangelijos skelbimo dovana ir užtarimo dovana. Tavo malonės man gana, pildyk, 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 pildyk. Ačiū tau viešpatie, ačiū, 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 ačiū. 7. žingsnis – atleiskite ir mylėkite. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Viešpatie, žinome, kad tai yra malonė atleisti, tai yra tavo dovana. Mes prašome šitos atleidimo dovanos kaip malonės. Žinom, kad mūsų žmogiškumas to negeba, todėl prašome atleidimo dovanos. Pavedame savo nesąmoningą protą ir pasąmonę mumise gyvenančiai šventai dvasiai ir meldžiamės, kad atskleistų žmonės, kurių nekenčiame, ant kurių galbūt pykstame, esame įsižeidę, ar tie, kurie mūsų nekenčia, ar pyksta ant mūsų, ar laiko nuoskaudą mūsų atžvilgiu. Viešpatie, iškelk mums to žmonės. Pasimelskime dabar spontaniškai, kad Viešpats parodytų mums to žmonės, kuriems turime atleisti ar prašyti atleidimo Viešpatės vardu. Šalia bara bala kamara mala mala katara bara da bara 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 da pata pata bara. Samala kala la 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 la. Halla bala bara bara da kamara makala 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 makala. La bara bala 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 bala. Tama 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 samala kalamara mala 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 bara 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 bala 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 bala. Halla bara bara. Galvokime apie savo tėvus, savo brolius ir seseris, senelius, prosenelius, giminės savo medį, galbūt kažkokius dalykus iškels. Viešpatie, už savo vaikus, už savo artimiuosius, galvokime apie tuos žmonės, Viešpatie, savo bendruomenės narius, kaimynus, bendradarbius, Viešpatie, galbūt politinius veikėjus, kažkokią politinę santvarką, Viešpatie, kažkokios tautos atstovus, taip pat galbūt esame nukentėję nuo bažnyčios atstovų, Viešpatie. Atiduodam tau visus, Viešpatie, iškelk, primink, galbūt mokytojai buvo vaikystėje, auklėtojai, mokytojai, klasės draugai, Viešpatie, atiduodam tau juos visų tavo vardu, pasirenkam atleisti. Manyje gyvenanti šventoji dvasia, nuolankiai prašau atskleisti visus žmonės. Prašau. Išlaisvinkime tos žmonės iš neapykantos vergijos. Manyje gyvenanti šventoji dvasia, nuolankiai prašau atskleisti visus žmonės, kurie nekenčia ar pyksta ant manęs, laiko kažkokią nuoskaudą, neatleidimą. Ir tuos, kurių aš nekenčiu ar ant kurių pykstu, galbūt neatleidžiu. Prašau atskleisti ir visus įvykius, kurie į tai atvedė. Atsižvelgdami į įvykių ir asmenų atskleidimą, įsivaizduokime juos mintyse ir atskleiskime ir atleiskime jiems Jėzaus Kristaus vardu. Išlaisvinkime juos iš neapykantos vergijos. Priimkime iš jų atleidimą ir mylėkime juos. Broli, seserie, Jėzaus vardu atleisk man. Išlaisvink mane iš visų vergijų
gelbėtojo Jėzaus vardu. Aš atleidžiu ir išlaisvinu tave iš visų vergyjų. Vardan Jėzaus, aš tave myliu. Šventoji dvasia, gyvenanti mano širdyje, vienybės dvasia, suvienyk mus Kristuje. Šalia baraba, hala bala bala bara, kamada bara bara, da bara da bara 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 bara. Leka leka la mala mala bala bala bara. Aštuntasis žingsnis. Atgaila už nuodėmes. O šventoji trejybė gyvenanti manyje, maloniai atskleisk visas mano nuodėmes, atverk man akis ir kad galėčiau pamatyti, kur yra mano klaidos, kuriuose galbūt kiekvieną dieną, gal maži dalykai, kuriuose nesu ištikimas ir ištikima Dievui. Suteik man nuodėmę suvokimą ir atgailą. Tai yra malonė pamatyti savo nuodėmę. Viešpatie, prašom tos malonės pamatyti save tavo tiesoje. Pasigailėk manęs nusidėjėlės. Maloniai teik man visišką nuodėmių atleidimą. Gailestingumą mūsų viešpaties, aš per amžius šlovinsiu. Gailestingumą mūsų viešpaties, aš per amžius šlovinsiu. Gailestingumą mūsų viešpaties, aš per amžius šlovinsiu. Viešpatie, suteik mums tą sugrūdusią širdį, kuri būtų matanti savo klaidas, matanti save tavo akimis, tavo šviesoje. Viešpatie, parodyk tas galimybės, kuriomis mes galime atitaisyti skriaudas padarytas kitiems. Viešpatie, prašom, parodyk mums mūsų nuodėmes ir klaidas minčių, kalbų, darbų pavidalais, galbūt apsileidimų pavidalais. Parodyk mums, kur mes galėjome daryti tavo valią ir ją nepadarėme. Viešpatie, parodyk ir suteik mums budrę širdį, tą entuziazmą kitą kartą daryti tavo valią, nepaisyti savęs, peržengti save, Viešpatie, tai, jeigu tai yra tavo valia. Viešpatie, atsiprašom ten, kur pasirinkome ne tavo valią savo gyvenime, ten, kur neatliepiame pilnai tavo vedimui, kvietimui, Viešpatie. Atsiprašom už visus apsileidimus, už blogas teisiančias mintis, Viešpatie. Prašom, suteik mums savo minčių, darbų, intencijų tyrumą. Galbūt mūsų intencijos nebuvo visiškai tinkamos pagal tavo valią, Viešpatie. Galbūt mes instrumentiškai veikiame, siekdami savo naudos ar garbės, Viešpatie. Atiduodam tau visą tai į tavo rankas, Viešpatie. Visas intencijas, mintis, vertinimą kitų, savęs lyginimą su kitais, Viešpatie. Atiduodam visą, ką tu mums iškeli. Suteik mums suvokimą, jautrią širdį matyti save. Viešpatie, kur kitų neišgirdom, galbūt parodyk mums situacijas, kur mes galėjom išgirsti, galėjom skirti daugiau laiko, tavo dėmesį skirti, galbūt buvom nedėmesingi, galbūt švaistėme laiką. Viešpatie, taip pat primink mums, galbūt mes nusižengiam artimui, ar kur sužeidžiam tave. Kiekvieną dieną prašom, duok tą malonę peržvelgti vakare savo širdį ir pasiryžti kitą dieną atlikti tai, ką tu mums pavedi su džiaugsmu. Atsiprašom, kur tavim nepasitikėjom, galbūt vykdėm tavo valią nedžiugę širdimi, galbūt davėme, bet nedžiugę širdimi, Viešpatie. Prašom tos malonės būti džiugiais davėjais, Viešpatie. Šlovinam ir aukštinam tave.
Atsiprašom už savo nedėkingumą, už savo egoizmą, už savo trumparegiškumą, Viešpatie, kad trūksta mums suvokimo, kad tu esi toks visa gebantis, visa apimantis, visa matantis. Prašom, įdėk mums daugiau pasitikėjimo tavo vedimu, Viešpatie. Atsiprašom, kur nepilnai pasitikėjom ar nepasitikėjom, Viešpatie. Kur mums stigo meilės artimui, kur mums stigo meilės tau. Galbūt laikėme ne tave, Dieve, savo gyvenimo centre. Atiduodam visą tau, Viešpatie, iškelk mums visą, ką tu nori parodyti. Amen. 9 žingsnis. Klausykime Dievo žodžio. Mylintis Tėve, kalbėk su manimi per Dievo žodį. Maldoje atsiverskime Bibliją ir perskaitykime dalį iš Naujojo testamento. Šalalalala. Dabar pasiimkime Naująjį testamentą ir atverskime mums skirtus Dievo žodžius šiai dienai, šiai akimirkai. Galbūt tai atlieps mūsų situaciją, kurioje esame, Viešpatie. Šakalalala. Dabar yra laikas atverti Bibliją ir, Viešpatie, apmąstyti tavo žodį. Šalalalala. Tavo žodį yra žibintas mano kelyje, Viešpatie. Šakalalala. Atverk mums mūsų širdies akis, kad mes jį suvoktume, kad jis mus perkeistų tą malonę, kad mes išgyventume tavo žodį kaip tave, kaip gyvą tave. Kiekvienas asmeniškai atsiverskime Bibliją, Šventąjį raštą, Naująjį testamentą ir perskaitykime ramiai, galbūt balsu perskaitykime tai, ką atsivertėme. Viešpatie, ką tu nori mums pasakyti, atskleisk savo žodžiu, kaip nori kalbėti mums kiekvienam atskirai savo širdį. Tai mes tavęs klausome, mes skiriame šį laiką klausimui tavo žodžio per Šventąjį raštą. Šakalamalala. Mes prašom malonės, kad žodis mus perkeistų, kad mes gyventume tavo žodžiu, Viešpatie. Kad kiekvieną dieną mums tavo žodžio reikėtų kaip manos, kaip kasdienio žodžio. Šakalalala. Dėkojam tau, Viešpatie, dėkojam, kad turim tavo žodį, kad mes galim jį skaityti, galim jo maitintis, kad gali mūsų gyvybė būti pasotinta tavo žodžiu. Dešimtas žingsnis. Bendraukime su mumyse gyvenančia šventąja trejybe. Ir kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves mus į tiesos pilnatvę. Ji nekalbės iš savęs, bet skelbs, ką bus išgirdusi, ir praneš, kas turi įvykti. Tai pažadas Jono Evangelijos 16 skyriaus 13 eilutės. Uždėkime abi rankas ant krūtinės, užmerkime akis, visiškai susikaupę, kalbėkime su mumyse gyvenančiu Dievu. Su trejybiniu Dievu gyvenančiu mumyse kalbėkime savo širdies
artume, tyloje. Įsivaizduokime, kaip Dievas kalba mums, Viešpatie, prabilk į mūsų širdis. Tėve, tark savo žodį savo vaikams, kiekvienam asmeniškai per šį laiką. Mes skiriame būtent tau. Viešpatie, kalbėk, Tėve. Mes tavo mylimi vaikai, tavęs klausome. Sama kalama, kalama, kalama. Tėve, Abba, Tėve, klausom tavęs. Šakatara, kalbėk mums. Abba, Tėve, kalbėk mums. Sakara, bara. Sama. Takara, kala. O Dieve, Tėve, pasiliekantis manyje, gyvenantis manyje, kalbėk su manimi, tavo nuolanki tarnaitė, nuolankus tarnas tavęs klauso. Tavęs klausau, Viešpatie, kalbėk man, Tėve, Abba. Sama kalama. Šamalama kalama. Užsirašykime tai, ką Viešpats mums pasako, ką gauname jo kaip mintį, kaip įkvėpimą. Galbūt labai aiškiai girdime jo balsą, Viešpatie. Dėkojam tau. Samara kamala. O Dieve, Jėzau, gyvenantis manyje, kalbėk su manimi, tavo nuolanki tarnaitė, nuolankus tarnas tavęs klauso. Jėzau, leisk man tave išgirsti. Tavęs klausau, Jėzau, kalbėk man. Šalia bala. Samara mala. Shamala kamala. Tabara. Jėzau, kalbėk manyje, kad atpažinčiau tavo balsą, Viešpatie, prašau. Šakala. Sara la halala. Tama kalama. Shama. O Dieve, šventoji dvasia gyvenanti manyje, kalbėk su manimi, tavo nuolanki tarnaitė ar nuolankus tarnas tavęs klauso. Šventoji dvasia, kalbėk, rūa, šakalabala. Hammala kamara bara. Šventoji dvasia, kalbėk savo vėju, savo ugnimi, savo švelniu balsu, Viešpatie, šventoji dvasia, savo mintimi, savo ramybę, kalbėk, šventoji dvasia, tavęs klauso. Šamala kamala bara. Tama karabala bala. Tama kana mana. Sama karamala kala. Shala la. Sama karamala kamala. Tama.
Kalbėk su manimi, Viešpatie. Įdėk aiškumo, supratimo, kad tai yra tavo žodis, Viešpatie, šventoji dvasia, kalbėk. Užsirašykime visą, ką gavome šio klausimo metu, Viešpatie, kažkokią įžvalgą, kurią norėjai pasidalinti šiai dienai, Viešpatie, dėkojam tau. 11 žingsnis – užtarimo malda. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto. Melskimės už kitus pagal dvasios įkvėpimą, už bažnyčią, jos vadovus, popiežių, už kunigus, parapiją, evangelijos skleidėjus, pamokslų skaitytojus, Dievo tarnybos darbuotojus, ligonius, už šeimos narius, sutuoktinius, už tėvus, už vaikus, už giminaičius, už draugus ir tuos, kurie paprašė kada nors mūsų maldos. Galbūt nepamename, bet Viešpatie, tu viską žinai. Atiduodam tau dabar visus tos žmonės, kuriuos nori, kad tau užtartume. Galbūt Viešpats šiuo laiku pakvies mums kažkokiai užtarimo tarnystėj, kurią mums įkvėps kažkokią situaciją, Viešpatie, meldžiam už tai, užtariam, Viešpatie, meldžiamės. Stiprink juos visus, Viešpatie, gelbėk nuo pavojų, saugok savo brangiausių krauju, apvalyk, nutyrink, saugok visus bažnyčios vadovus, kunigus, parapiją, evangelijos skleidėjus, pamokslų sakytojus, Dievo tarnybos darbuotojus, ligonius, giminaičius, draugus, kurie paprašė mūsų maldos. Prašom už tuos, kurie yra neviltyje, už negimusius kūdikius, kurie turi ateiti į šį pasaulį, Viešpatie, prašom sustiprink motinas, kad jos pasiryžtų gimdyti, Viešpatie, stiprink tą džiaugsmą, gyvybės dovaną, Viešpatie. Atiduodam tau visą, ką tu mums atneši į mūsų mintį, Viešpatie, kokius priminsi žmonės, Viešpatie, meldžiam už tuos tavo dvasios jėga, sustiprink juos, palaimink visus. Laimink ir mūsų tos žmonės, kuriuos mes pasirinkome atleisti, laimink mūsų priešus, mūsų draugus, Viešpatie, mokyk mus mylėti taip, kaip tu. Meldžiamės už tai, kad taip pat pavedame visas maldas Marijos, pač Medžiugorjės Marijos taikos karalienės, mūsų ir Dievo motinos intencijomis. Prašom, kad jos planai įvyktų šioje žemėje, šiame pasaulyje, Viešpatie, kad Dievo užmanymai įvyktų tai, kas turi įvykti pagal tavo valią, Viešpatie. Šakala karada bara bala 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 samarala bala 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 bala. Meldžiame už kūdikius, kuriuos gimė, prašom jiems krikšto dovanos ir malonės suvokimo. Tėvams, kokia tai yra dovana, krikštas. Viešpatie, dėkojant tau, Viešpatie, už tai, kad tu mums dovanoji tokias gausias malonės savo krikšto sakramentu. Viešpatie, meldžiamės už šeimas, kurios galbūt yra nesusituokę bažnyčioje, sutuoktiniai, prašom apšviesk tą malonę, kad santuokoje yra 3 asmenys, kad Kristus yra tarp jų, kad tu teiki malonės išbūti, įveikti sunkumus, būtent šio sakramento dėka.
Meldžiame už tuos, kurie ilgą laiką nebuvo išpažinties, Viešpatie parodyk jiems savo gailestingą širdį, pakviesk juos pas save. Prašome ypatingai už tuos, kurie niekada nėra patyrę Dievo meilės, Viešpatie prisiliesk prie kiekvieno asmeniškai. Viešpatie, prašom taip pat savo asmeninio kasdienio atsivertimo, kad kiekvieną dieną pastebėję tas sritis, kuriuose mes turim augti ir keistis, Viešpatie, atsilieptume į tavo kvietimą. Šamala kalama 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 kalama. Viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myliu. Viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myliu. Viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myliu. Viešpatie, tu viską žinai, tu žinai, kad tave myliu. 12 žingsnis – padėka. Visomis aplinkybėmis dėkokite, nes to Dievas nori iš jūsų Kristuje Jėzuje. Pirmasis laiškas Tesaloniniečiams, 5 skyrius, 18 eilutė. Dėkokime Viešpačiui už visas gautas palaimas. Priimkime savo kasdienį kryžių iš Viešpatės rankų ir dėkokime už jį kaip už dovaną, kuri mums skiriama šiandien. Nes be didžiojo penktadienio nėra Velykų. Dėkoju tau, o Jėzau išganytojau, myliu tave ir vienam tau priklausau. Aš giedu šlovę tau, Viešpatie brangus, o su manim drauge žemė ir dangus. Aš giedu šlovę tau, Viešpatie brangus, o su manim drauge žemė ir dangus. Dėkoju tau, o Jėzau išganytojau, myliu tave ir vienam tau priklausau. Aš giedu šlovę tau, Viešpatie brangus, o su manim drauge žemė ir dangus. Aš giedu šlovę tau, Viešpatie brangus, o su manim drauge žemė ir dangus. Ačiū, ačiū Jėzau, ačiū, ačiū Jėzau. Ačiū, ačiū Jėzau tau labai. Ačiū, ačiū Jėzau, ačiū, ačiū Jėzau. Ačiū, ačiū Jėzau nuoširdžiai. Ačiū, ačiū Tėve, ačiū, ačiū Tėve. Ačiū, ačiū Tėve tau labai. Ačiū, ačiū Tėve, ačiū, ačiū Tėve. Ačiū, ačiū Tėve nuoširdžiai. Ačiū, ačiū Dvasia, ačiū, ačiū Dvasia. Ačiū, ačiū Dvasia tau labai. Ačiū, ačiū Dvasia, ačiū, ačiū Dvasia. Ačiū, ačiū Dvasia nuoširdžiai. Gloria, aleluja, gloria, aleluja. Gloria, aleluja iš širdies. Gloria, aleluja, gloria, aleluja. Gloria, aleluja iš širdies. Asmeninė malda, kur yra tarsi pats krikščionio kvėpavimas, niekada neturėtų būti apleista. Taip pat reikia išgydyti tikinčiuosius iš naujo
atrasti ryšį tarp šios asmeninės maldos ir liturginės maldos. Citata iš Ecclesia in Europa. Taigi, šią maldą kalbėkime kiekvieną dieną ir tai būkime pasiruošę šventosios dvasios įkvėpimams ir stipriam veikimui per mus. Viešpats te laimina visus.